Sveiki gyvi. Sinoptikams skaičiuojant karščio laipsnius, valstybinės mokesčių inspekcijos kvitų žaidimo laimėtojams daug skaičiuoti nereikia. Kiekvieną antradienį 100 laimingųjų laimi po 50 eurų. Laimėjusių kvitų numerius jau matote ekrane. Jeigu perkate prekę ar paslaugą bent už eurą, gautą fiskalinį kvitą registruokite internete adresu kvituzaidimas.vmi.lt. O kartą per mėnesį ir dėmesio būtent šiandien vienas kvitas laimi 5000 eurų. Laimingojo kvito numerį išvysite pabaigoje, o kitą savaitę sužinosime, kokią prekę ar paslaugą pirko laimingasis. Karščiai trauktis nežada, na ir puiku, važiuosit atsigaivinti prie ežero, pilsit degalų, pirksit šašlyko ar ledų vaikams, plausit mašiną, o gal užsuksit į kirpyklą ir pakeisite šukuoseną. Neišmeskit kvitų. Dalyvaukite žaidime ir laimėkite. Vasarą dalyje šilumą. Pridalins prizų ir jums. Sėkmės.